Ar žinot, kur mes keliaujam? Mes einam pas močiutę gaminti ką? Va, aš verkiu. Jis verkia. Mes einam pas... Nuo vėjo. Rokas nuo vėjo ašaros atsirado. Žinot, kur mes einam? Pas močiutę gaminti KFC sparnelių. Va. Gaminsim KFC sparnelius. Gerai, pagauk ryklį, nes pas močiutę žinot, kas yra vartose skylės didelės. Ir jisai tiesiog ima ir pabėga. Neišlaikysiu. Laikyk, laikyk. Reikia, tu toks sunkus, tavęs neina išlaikyti. Nes dar šitą. A, nu nieko. Negaliu mane. Ką reikis dar? Iškart mėtos maistą. Bet žiūrėk. Žiūrėk dar gabaliuką radę. Pilna, tai iš kartą. Reikia. Nu, tu galvotum biškelį, ką darai. Ką? Va čia žiūrėk, kas. Mėta. Ne. Žinai, kad nereikia mėtos liesti. Teisingai, žiūrėk, žiūrėk. Apeina 5 metrus apie mėtą. Teisingai. Čia gyvenimo patirtis. Gerai, te kauliuką. Te, reikia tau te kauliuką. Patiesim palutę. Kaip tikras su šefas. Taip. Ir ką mes čia turime? Taip. Kad gaminti... Mes turime filė paukštienos, pjaustom gabaliukais ir svarbiausia, mes išimam visus nereikalingas odėlės. O, ir tuos visus išimam. Aha. Pjaustom kažkur po 2 cm. Ok, miltai. Miltai, krakmolas, 1:4. Prieskoniai, sojos, soja ir aliejus. Gerai. Viskas. Pradedam. Ir kur tu jau nuėjai? Aš žinau, ką tu čia gali sugalvoti daryti. Tau šitas kilimas yra kaip žolytė, ne? Oi, oi, oi. Kokiu greičiu. Nu, reikia, dabar tai tu gausi. O Rokas įlipo. Nu, reikia. Aš tai į lauką vedžiau, kad tu pasisiotum. Tiesiai ant kilimą paėmė ir prisisiojo. Begėdis tu, begėdis, begėdis. Ne, pirmažas tas. Didesnį reikėjo. Va taip, čia ilgesnis, o va taip maždaug. Į 3 dalis. Į 3 dalis. Tai neatsvienu, čia yra kažkokia odelė. Pjaunasi. Gerai, gerai pjauk. Pjaunasi. A, žinokit, mes ne sparnelius gamina, o chicken nuggetsus gamina. Tu mėtos pelę atradai. Tu radai mėtos pelę. Taip, mėsa jau supjaustyta, taip? Taip, dabar ką mes darysim? Dabar visą mėsą, kadangi čia mažai vietos, sukratom Rokai čia. Ir dabar dėsim prieskonius. Aha. Taip, pilam pirmą sojos, o kiek? Sojos pilam, kad, nu, pilk, ką būtų prieskoniai. Galima pamaišyti. Daugiau. Apie pusę reikės gal. Apie pusę. Pusė indelio? Nu. Kad prisi... Kad aš galvojau. Per... Užtenka. Nu, Rokas labai gerai išmano. Taip, jisai jaučia iškart net be recepto, kiek reikia. Toliau. Prieskonių, dar druskos, cukraus, bet mes biškai gal cukriuko dėsim, gal net nedėkim. Mm. Na, čia paukštienos, kad nereikėtų. Na, aš pamaišysiu. Bet? Nu, kaip tu sprendi? Gal paragau biškelį, kad nebūtų per sūrų. Kas? Kad per sūrų nebūtų. A, užteks. Na? Taip, paukštieną su prieskoniai, su soja. Apie 30 minučių, 30-60 minučių marinuosis. Mhm, supratau. Gerai. Va. Tai mes dabar laisvi tam laikui. O mes ruošimės, sumaišysim, pasiruošim, nes reikės mirkyti. Tai ką pasiruošim? Pasiruošim, sumaišysim va šitas miltus į vieną vietą. Dar priklauso grietinė ir jogurtas. Klausyk, kažkoks čia ne tas receptas, man atrodo. Tai va, įdomu, mes ir pažiūrėsim. Klausykit, man atrodo, čia ir ne KFC, ir ne chicken nuggetsai gaunasi, o koks nors chicken masala, ar ne? Koks nors turkiška ta vištiena.
Gal ir grietinė vienas prie keturių, nežinau. Grietinė jogurtas. Ir paprastas jogurtas, be nieko. Ne, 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 paprastas jogurtas. Mes jį pasiliekam, nes gal dar reikės. Gerai, ir ką čia? Reikės taip, į miltus su krakmolu, į jogurtą su grietinė ir vėl į miltus. Ir tada kepam karštoj keptuviai su riebalais. Okay. Ne, čia bus sąmonė, tik tai ne tas receptas, kur aš galvojau. Keptuvę ir mes kepsim. Ir dabar sumaišom miltus vienas prie keturių. Sumaišom dar vieną šaukštą miltų. Ir ir vėl pamirštų krakmolo. Ai, Rokai, pasakyk. Taip, sumaišom. Žiūrėkit, kaip dvi baltos spalvos skiriasi, ne? Baltas ir tau dar baltesnis. Taip, baltų spalvų yra labai daug atspalvių. Ne dvi. Net nežinau, kiek, bet. Na va. Nieko laikais, aš neturiu tos keptuvės. Gerai, pilam aliejų. Na, žiūrėk, kur tas. Kiek daug. Gal ir nedaug, bet jinai ne kazanas. Jei būtų kazanas, tai būtų giliai. Kukau. Reikia, kur tu ateini, ten bardakas, žinau, po tavęs. Reikia. Tu galėtum vienoje vietoje atsisėsti? Eik pas Mietą. Mieta jau žuvo. Oi. Nereikia, reikia. Oi. Teisingai, reikia prisimeni, kad gyvenime būna nuo katinų tikšt per galvą, ne? Jau supranti, kad čia ne šiaip savo katinas. Nori šokoladą. Kad čia ne šiaip savo katinas. Mietukai, labas. Čia katinas, kuris gali šuniukui duoti per galvą, ne? Sakyk, kas čia darosi? Kur tas rykis laksto? Žiūrėk, kaip jinai įseka. Nu, dar geriau. Va, Riki, tu juk čia svečias. Kaip tu gali ant šeimininkės? Žiūrėk, jam reiškia patinka. Kaip tu ant šeimininkės loji? Žiūrėk, jam patinka. Jis norėtų žaisti, bet bijo jos. Kaip tu gali ant šeimininkės... Va, tyliai. Kaip tu ant šeimininkės gali loti, Riki? Kol mes pažaidėm su šuniukais ir kačiukais, keptuvė praktiškai įkaito. Jo, močiutė jau šlapia. Močiutė, jinai užmarinuota? Užmarinuota jau. Jo, valandą praėjo. Taip. Čik, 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 čik. Pirmą kartą mes patys nežinom, bet tik mačiau. Mes imam mėsos gabaliukus. Gal mums, žinai, ką patogu imti būtų, kad nesurankom nieko. Mes va taip, imam mėsos gabaliukus. Su šito. Pirmiausia, voliojam miltuose. Aš gausiu su rankom. Nu, su rankom aš nežinau. Toliau, voliojam grietiniai. Va dabar, va, matai, kaip aš čia taip žaisiu. Va, voliojam grietiniai. Ir po to vėl į miltus. Gal būtų gerai net atskirai man dar miltų pasidaryti, kad nebūtų košė. Va, sumaišu. Ir dabar į... Keptuvę. Taip. O čia nebus saldus jie? Ne. Aš cukraus nedėjau. Oi. Dabar taškyti. Sumaišinu. Išmaišai šitai ir su va šituo dedi į grietinę. Va, ateik arčiau, dėk. Va, su šitais dėk į grietinę. Kad šaukštas nesu. Palik šaukštą šonę ir dėk į grietinę. O, žiūrėkit jau kaip baigia iškepti. Ant pagaliukų užvedite ir bus gerai. Vaizdas labai laukia. Vakar, tai ko tu nedarai, sakau. Pagal žinutę programą tu tokia. Reikia, einam.
baltas, baltas, į tokį murzį einam. Meškis. Du meškiai. Baltas ir juodas, ane? Nu. Ne, ne, einam į viršų. Einam ragauti. Tau palauk, nespėjau aš pamatyti, kaip tu ragauji. Mes tu čia su Rikiu durniuojam. Ne, aš dar nespėjau paragauti. Nu, Rokai, parodi, kas gausi. Ir čia juos dedam, kad biškį nebaugai. Labai skanu. Labai skanu? Labai. Nu, tai nebaisu, kaip tu sakei, kad kažkoks keistas maistas. Mhm. Žiauriai skanu. Ką primena skonis? Aš kada tai jau tokius laik. Aš va čia įdėsiu. Dedam ant tokio sviestinio popieriaus, kad biški riebaliukai nebūtų. Ne, va tokių dabar dėsim. Oh, žinai, kaip Vitalikas, špaški. Pomniš? Atsimeni, jisai sakė, Indija kaip valgė, ne? Ne. Geras skonis. Žiauriai skonis. Patartum vaikam? Taip. Gerai, gaudykit receptą. Niam, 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 niam. Mėtos nėra, jisai atbėgo išsiaiškinti. Tipo, o kur jinai? O kur mėta? O kur mėta? Ką? Riki, kur mėta? Nėra mėtos. Riki, tu tik man nesugalvok sisiuoti. Bet koks kilimėlis ir jau tu sisioji. Matot, naujoje teritorijoje šuniukai neturi čia daug savo kvapo ir jie labai norėtų kažką tai... Reikia tau pampersą užsidėti, nes jie nori savo teritoriją pažymėti. Nu, kaip valdai, skonis. Nu, kaip suaugusiam žmogui šitas skonis? Vištiena sultinga. Druskos tikrai užtenka. Jaučiu dėl sojų. Padažo. Dėl šito. Mhm. Sojų padažo užtenka druskos. Bet... reikėtų krakmolo dėti daugiau, kad plutelė būtų traškesnė. Traškesnė, jo, krakmolas duoda traškumą. Traškumą. Kas ten darosi? Ai, mėta. Kuo jis tai cypia? Nes ten mėta. Karalienė, žiūrėk. Ai, karalienė čia stovi. Nu ir tu ją pasieksi ir ką tu padarysi? Nai tai primaš. Greitai, greitai, Rokai, močiutai padedi. Tada tu maišyk, dėk, maišyk, maišyk. Gerai, gerai, maišyk, maišyk, močiutai, maišyk. Greitai, degam, degam, degam. Grėtinė reikia. Degam. Va ten grėtinė duokite. Žiūrėk, kur nesėdi viršai. Oi, jis ten jau to būdavo nervai netlaiko. Ten jau to būdavo to negalima. Kad bėgi, ateičiau. Mama, mama, gelbėk, mama. Ką? Ir ką tu nori tai mėtai padaryti? Tu žinai, kad gausi per galvą. Ir žiauriai. Nu, gausi taip, kad bus nosis nudraskyta tavo. Nu. Reikia. Nu. Dar vienų reikia. Dar vienų reikia. Pas mus darosi chaosas. Jaučiat chaosą? Chaosas. Tai koks receptas, kaip jie vadinasi? Vadinasi paukštienos popkornas. Jeigu popkornas, tai negalima vienoje. Tėtis jau laukė, skambino, sakė, tik nepamirškit ir man atnešti vieną paragauti. Kaip smagu. Kokį vieną, kokį vieną. Kaip trašku. Trašku iš išorės, sultinga viduj. Nu, tėtukai, atnešėm tau paragauti. Tau turi patikti. Jūs nepamirštam paspausti like, subscribe ir mes toliau ruošiam jums naujus video. Ačiū.